Labą dieną visiems. Šiandien turime 99 užsiėmimą. Praeitą kartą kalbėjome apie darbininkų judėjimą. Šį kartą pakalbėsime apie Jungtinės Amerikos valstijas pilietinio karo išvakarėse. Pirmiausiai apie vakarų užkariavimą. Taigi, 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiaus pradžioje, Jungtinės Amerikos valstijos sparčiai plėtėsi į vakarus. Šalies teritorija buvo plečiama įvairiai. 1803 metais Napoleonas, nenorėdamas, kad didžiulė Luizianos teritorija atitektų anglams, pardavė ją JAV už 15 milijonų dolerių. Po Luizianos prijungimo JAV teritorija padidėjo beveik dvigubai. 1819 metais JAV iš Ispanijos už 5 milijonus dolerių nusipirko Floridą ir teisės į Oregono žemę. Naujai įsigytos žemės vakaruose ir pietuose buvo paskelbtos valstybės nuosavybe ir pardavinėjamos už nedidelę kainą. O po 1862 metų žemė buvo suteikiama nemokamai su sąlyga, kad ji būtų dirbama. Galimybė nemokamai gauti žemės ir greitai praturtėti vėliojo daug naujakurių. Be to, vakaruose žmogus buvo vertinamas ne pagal kilmę ar paveldėtą turtą, bet už sugebėjimą visko gyvenime siekti savo jėgomis. Ilgainiui amerikiečiai kėlėsi ne tik į JAV priklausančias teritorijas, bet ir į Meksikos žemes. Tai yra Teksasą, Naująją Meksiką, Kaliforniją. 1846 metais kilo JAV ir Meksikos karas. JAV po laimėto karo prisijungė Naujosios Meksikos, Kalifornijos ir Teksaso žemes. Meksikai už tai sumokėdama 15 milijonų dolerių kompensaciją. Per trumpą laiką retai apgyventintose žemėse įvyko dideli pasikeitimai. Išaugo miestai, pradėti tiesti geležinkelį. Vakarinių žemių kolonizavimas tęsėsi ir 19 amžiaus antroje pusėje. Atradus aukso Kalifornijoje, tik per vienerius metus į šią valstiją atvyko apie 80 tūkstančių žmonių. 19 amžiaus viduryje JAV teritorija pasiekė Ramųjį vandenyną, šalies plotas lyginant su 1776 metais išaugo 8 kartus. Apie politinės sistemos raidą. 18 amžiaus pabaigoje JAV politinėme gyvenime įsitvirtino dviejų politinių partijų sistema. Po konstitucijos priėmimo pirmąjį dešimtmetį šalį valdė federalistų partija, kuri atstovavo prekybinės ir finansinės buržuazijos interesas. Federalistai pasisakė už artimą valstijų sąjungą su stipria centrinė valdžia. Partijos lyderio Hamiltono iniciatyva šalyje buvo skatinama pramonės ir prekybos raida. Įsteigtas nacionalinis bankas. Antroji politinė partija, tai yra respublikonai, atstovavo fermerių ir smulkiųjų savininkų interesams. 1800 metais partijos vadovas Jeffersonas buvo išrinktas šalies prezidentu. Jis manė, kad JAV centrinė valdžia turėtų spręsti tik užsienio politikos klausimus, paliekant valstijoms kiek galima didesnių savivaldos teisių. Respublikonai rėmė šalyje žemės ūkio raidą
bei vakarinių žemių užkariavimą. Tačiau XIX amžiaus pradžioje, prasidėjus pramonės perversmui, federalistų ir respublikonų partijos prarado valstybėje turėtą įtaką. Jų vietoje iškyla dvi naujos partijos, tai yra Vygų ir Demokratų. Vygus rėmė šiaurinių valstybių prekybininkai ir pramonininkai, Demokratų partija palaikė fermeriai ir plantatoriai, kuriuos vienijo bendras siekimas skverbtis į vakarines žemes. Iki pilietinio karo JAV politinėme gyvenime įsitvirtino Demokratų partija. Apie vergiją pietinėse valstijose. JAV pietinės valstijos buvo žemės ūkio kraštas, priklausomas nuo šiaurinių valstijų gaminamų prekių ir kapitalų. Didelėse pietinių valstijų plantacijose buvo auginama medvilnė, cukranendrės, tabakas, ryžiai. Tačiau pagrindinis pietinių valstijų verslas buvo medvilnė. Plantacijose buvo naudojamas pigus vergų darbas. Vergija kurį laiką nebuvo aktuali šalies problema. 1808 metais į JAV buvo uždrausta įvežti vergus ir daugelis manė, kad vergija išnyks savaime. 18 amžiaus pabaigoje, išradus medvilnės valymo mašiną, atskiriančią medvilnės žaliavą nuo sėklų ir kitų priemaišų, pietinėse valstijose suklestėjo prekyba medvilne. Plantatoriai supirkdavo žemę iš smulkiųjų ūkininkų, kurie ją pardavę kėlėsi į vakarus. Plantacijų žemė buvo greitai nualinama, todėl besikeliančių į vakarus gretas papildė ir plantatoriai. Parduodami medvilnę šiaurinėms valstijoms ir Europai, pietinių valstijų plantatoriai greitai praturtėjo. 15 pietinių valstijų, 19 amžiaus viduryje, juodųjų gyventojų buvo beveik tiek pat, kiek ir baltųjų. Dauguma pietinių valstijų plantatorių neįsivaizdavo plantacijų darbo be vergų. Ekonomiškai stiprėjant pietinėms valstijoms, praturtėję plantatoriai siekia gauti daugiau valstybinės valdžios ir plėsti savo įtaką šalyje. Jie manė, kad norint išsaugoti savo ekonominius interesus ir vergovę pietuose, reikia kontroliuoti federalinę valdžią. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai papasakokite apie vakarų užkariavimą. Kokiais būdais JAV plėtė teritoriją į vakarus? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie politinį sistemos raidą. Kuo skiriasi federalistų ir respublikonų partijų požiūriai į JAV politinę raidą? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Trečia, trumpai papasakokite apie vergiją pietinėse valstijose. Kodėl JAV XIX amžiui suklestėjo medvilnės prekyba? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.